charizmatikai užknisa su savo dovanom. Sudėjau jaunystę, taip ir matau raišus aklus prie durų nuo ankstyvo ryto stovinčius. Tokie visi gražus paveikslėliuose, vat, pakreiptom galvelėm, sudėtom rankelėm. Oi, oi, ne, ne, tik ne aš, tik ne aš. O kasgi kitas? Garbė Jėzui Kristui, šalom visiems, sveikinu belaukiančius stebuklo, sėkminių stebuklo, Dievo pažadų išsipildymo, laukiančius dvasios krikšto, kažin dvasios krikštas vieną kartą gyvenime, ar gali kartotis. Vat, su šventosios dvasios krikštu įtariu, kad kartojasi, bent jau mano gyvenime kartojasi. Aš karts nuo karto būnu panardintas ir Dievas suteikia didelę malonę pasimaudyti jo dvasios, jo meilės, šlovės, beribėme vandenyne, jėga. Bet mes kalbam apie dovanas. Ir man kažkaip norisi pakalbėti apie kontekstą dovanų, tokią vieną temelę paliesti. Nežinau, kaip ją čia Virgutė pavadins, bet žiūrėkit, yra toks tekstukas laiškė korintiečiams, tarp visų svarbių tų mūsų dvasios dovanų, įsiterpęs toks tekstukas. Aš trokštu jums nurodyti dar prakilnesnį kelią. Jei kalbėčiau žmonių ir angelų kalbomis, bet neturėčiau meilės, aš te būčiau žvangantis varis ir skambantys cimbolai. Ir jei turėčiau pranašystės dovaną ir pažinčiau visas paslaptis ir visą mokslą, jei turėčiau visą tikėjimą, kad galėčiau net kalnus kilnoti, tačiau neturėčiau meilės, aš būčiau niekas, ir jei išdalyčiau vargšams visą, ką turiu, jeigu atiduočiau savo kūną sudeginti, bet neturėčiau meilės, nieko nelaimėčiau. Meilė kantri, meilė maloninga, ji nepavydi, meilė nesididžiuoja ir neišpuiksta, ji nesilgia netinkamai, neieško savo naudos, nepasiduoda piktumui, pamiršta, kas buvo bloga. Nesidžiaugia neteisybė, su džiaugsmu pritaria tiesai. Ji visą pakelia, visą tiki, viskuo vilėsi ir visą ištveria. Meilė niekada nesibaigia. Išnyks pranašystės, paliaus kalbos, baigsis pažinimas. Mūsų pažinimas dalinis ir mūsų pranašystės dalinis. Kai ateis metas tobulumui, pasibaigs kas netobula. Kai buvau vaikas, kalbėjau kaip vaikas, mašiau kaip vaikas, protavau kaip vaikas. Tapęs vyrų mečiau tai, kas vaikiška, dabar mes regime lyg veidrodyje mislingų pavidalų, o tuo met regėsime akis į akį. Dabar pažįstu iš dalies, o tuo met pažinsiu, kaip pats esu pažintas. Taigi dabar pasilieka tikėjimas, viltis ir meilė. Šis trejetas, bet didžiausia jame yra meilė. Valio, viskas praeis, kalbos, pranašystės, visos dovanos praeis. Tie charizmatikai užknisa su savo dovanom ten, vis dovanų ir dovanų jiems negana. Ir gazdina padorius krikščionis, kartais taip neadekvačiai elgiasi, išsišoka, neįprastų būdu džiūgauja, ale ne vietoj, pavyzdžiui, prieš švenčiausią sakramentą ar dar kur nors, sugalvoja dar šokt bažnyčioj, tai va. O jeigu už visas dovanas, kurios duodamos bažnyčios ugdymui, reikės atsiskaityti, esat girdėję mano pasakojimą, liūdymą, kai buvau aš išgazdintas asmeniškai, kai pavadavau Telšių katedroj zakristijoną berods 88-ais. Katedroj remontai vyko ir klebonas buvo sukrovęs visokių daiktų į santiliuką ir aliejus, kurie naudojami patepimams ligonių prie tų vatelių, kur patepdavo ir paskui kunigas kažkodėl nuvalydavo, kad nebūtų tas aliejus išniekintas, ale,
kažkaip keistas toks supratimas. Iki šiol nesuprantu, kodėl kaip, va, nu, bet kaip ypatingai kvailiems, kaip sakant, neišaiškinsi ir belieka nuvalyti, kad ko nors neprisidirbtų. Tai va, kažko ieškojau, užkliuvau su pečiu dėžike ir išgirdau kažkas sudužo, apeinu spintą iš kitos pusės, vaja, žiūriu, ligonių patepimo aliejus teka per visas spintą, įsikandau, iš kažkur kancleris atbėgo, liktai katedra degančia pamatęs, išlėkė, su visku patbėgo, o aš nežinau, ką daryti, rankšluoščius pasiėmė, semiu tą aliejų ten į tos rankšluoščius valau, atbėgo visku pas vaja, vaja, pasaulis griuva, kažkodėl manęs nebarė, bet jau klebonui meilių žodelių negailėjo, nenorėčiau būti to klebono vietoje. Klausiu viskupo, ką daryti su tais rankšluoščiais. Sako, sudegink. Sakau, bet aš jų prisiliest negaliu. Visas permerkės, jis prisiliest negali. Pasižiūriu, rankikės mano vai. O manęs treti metai į seminariją nepriėmė, nesutikau draugauti su tokia organizacija, KGB vadinosi, tai va, tai nepriėmė. Ir tada aš einu į sodelį deginti tų rankšluošių ir pakeliui galvojimą, sudėjau jaunystę, taip ir matau raišus aklus prie durų nuo ankstyvo ryto stovinčius, išgydymo laukinčius, o juk už Dievo dovanas ir pinigų negali imti ir turi visiems patarnauti pageidaujantiems, vaja, kaip įsigandau, kad tik nepristotų man išgydymo dovana, tai kaip tie rusų piligrimai. Ir aš kišau į tą laužą jų į liepsną savo rankas, kad jie aliejai nudegtų, kas, koks protas buvo, kažkodėl pušlių neatsirado. Va, bandžiau atsikratyti gydymo dovanos. Ir viešpats man pasigavė, sako Gediminai, įsigandai gydymo dovanos, o užsimanei kunigystės. Vai, kaip džiaugiausi tada, kad manęs į seminariją nepriėmė. Va, tai dėkojau Dievui, kad esu nevertas ir netikęs ir nuobodus ir visoks kitoks, ir kad manęs iki šiol į seminariją nepriėmė. Bet po kelių dienų gavau pakvietimą į seminariją, bet jau buvau smarkiai pasikeitęs. Tai va, tai kai kurie žmonės, panašiai kaip aš, sako, nereikia man tų dovanų, aš nieko nesugebu, nieko nemoku, gausiu kokią dovaną, reikės tarnauti bažnyčiai, nereikia man dovanų. Va, meilės gimna išgirdė, va, sako, va, čia, jo, čia man, va, meilės viešpatie, mielai priims meilės dovaną, mylėti taip jausmelis, kaip sakant, malonus kažkieno atžvilgiu, nesunku juk mylėti, vat, bažnyčią šventą, taubulą, tie paveikslėliai tokie visi gražus paveikslėliuose, vat, pakreiptom galvelėm, sudėtom rankelėm, tokie mėly visi, va. Bet ateina brandos laikas ir tu išgirsti, kad bažnyčioje ne tik sudėtos rankelės, bet kad ir kumščiai pasitaiko ir visokių kitokių negerų dalykų, kurie pradeda griauti tą pasitikėjimą bažnyčią ir tuo labiau sunku ją tokią mylėti. Aišku, Dieve duok mums meilės dovaną, bet suprantat, ta meilės dovana mus veda toliau. Gavęs meilės dovaną, negali būti abejingas bažnyčiai jos vargams, jos lygoms, joms negalėms, jos skurdui. Ir tada pradedi melstis, Dieve, siūsk mokytojų, siūsk pranašų, siūsk evangelistų į bažnyčią, siūsk gydytojų, kas dedasi, vat, žmonės praradę tikėjimą, teik sustiprink tikėjimą. Ir viešpats sako, mielai, prašom, priimk dovanėlį ir eik tarnauti, eik gydyti, eik pranašauti. Oi, oi, ne, ne, tik ne aš, tik ne aš. O kasgi kitas? Ir jeigu myli,
bažnyčia, myli Kristaus kūną, priklausai tam Kristaus kūnui, jeigu kenti kartu to kūno skausmus, tada esi viskam pasiruošęs. Ir jeigu mes nenorim priimti atsakomybės už dovanas, nenorim tarnauti išsižadėdami savęs, klausimas, ar mes iš vis atgimę iš dvasios, ar mes turim tą tikėjimą, viltį ir tarp jų didžiausią meilę. Reikės pasitikrinti. Sėkmės jums savo širdies auditą atlikti.